Kai kurie laidos epizodai gali būti nepriimtini vaikams bei jautresnės psichikos žiūrovams. Nu, pagaliau, blėt, kas čia per technologijas, kur, aš nesuprantu. Kaip tu nevoki, blėt, aš nesuprantu. Nu, aš nesinaudoju, blėt, tu diskurvo. Blėt, kas per bybis, blėt, nakui, skaipas, geriausia programa, blėt, čia įsigalvoja, kur bybė, aš dėjau, kvieskit, nakui, užsipisau su tais diskordais, su jūsų. Kasdien naudojasi, bet jis tik nepateikia. Nemoku, mane pakviečia, aš ir nueinu, blėt, nes aš nesuprantu, kaip naudotis, blėt. Va, nebūtai merkana, varum. Ai, auto matchmaking. Nu, aš bendrame susitekę turėjau. Ai, jo, čia man tai mes, blėt, aštuoniesi turbūt komandą žaisti. Kuro, kaip užsitrigirinu. Ir tau labas vakaras. Nu, jo, jo. Malonu. Kas tas Pikachu, čia Jora draugas? aš irgi taip iš pradžių galvojau. O Joris turi Pikachu? Nes Jorio draugai neturi vardų, čia tas Jorio draugas. čia tas Jorio. Tai... Nu ką, mižau taškiai. Tai kur leisime šiandien? Kur leisimės? Nu. Mano klausimų kaip ir netyla, ne? Do you wanna build a snowman? Tas irgi inside, bet nereikia. Shut the fuck up, please. Čia nereikia būti inside ar outside, kad... Man. Ar tu nori pasatyti sniego senį? Šiaip yra lietuviška versija, gali pasiklausyti rūsį. Eina, na, čia iš varvėta ausis. Man dabar jau varma. Kurva, pas ta dar garsesnė mechaninė klaviatūra. Pas mane yra zaibys, visio normalinė, high-end, nakui, kak robotai normalina. Kurva, pasigirdžiu visą kambarį, nakui. Dar jis pasiprota, kad čia pusė angliškai nesupranta. Na, kok nav robotai? Čia, knopki robotai jas. Aš nesuprantu. Ko, tu nesupranti knopkių, blėti, robotai jas? Ne. Aš tai rusų nesimokau, ko tu nori. Čia nereikia rusų nesuprasti. Dėkts! Ne! Gepsa, kūro! Gepsa! Breakfast! Breakfast! Nu, blėt, kaip užpisa per tos balkonus, neina, iššok, kūro, blėt, piso. Parkour update'o nėra, dar neužbaigtas game'as. Nupirk dar 3 kopijas, gal užbaigs. Game'į burną buvo užbaigta. Kur jūs ten tik toli? Atvažiuoju. Mes ten pagal planą skridom, o kur tu, tai aš pabėgėlis nežinau esi. Gerai, reikia kažkas maštins rydėti į tikslą. Žiūrėk, kodėl aš, man iškart žaidimas į keleivę sėdynę. Nu, blėt, aš dar kuprinės neradau, nu kas per blėt žaidimas, nu. LTU Republic nelegaliai žaidžiu, jo, iš torintų parsisiuntė. Nu. Huis, ne, blėt, kaip iš čia prisijungė. Aš single player žaidžiu PUBG. Gerai, dideliam namai, jeigu reikia šitam. Ko? Dideliam namai yra kuprinė. Čia į ką, tai tas, kur nemoka vairuot atvažiuoja, nes... Neįsikastu. Ne, vairuosiu aš, nes aš čia tik vienas teisės turiu. Yra tas os. Lečiai plogiš, nepasiginčiasi su šitu. Kirtau ir nukirtau. Kur ta blėt kuprinė mane užknisu čia mėgėna. Pala, gal antra yra. Bet vat negali viskas būt lengvai. Vat turi blėt sunkiausių kelių viskas. O, bugis atvažiavo. Labas, Pikachu. Na tai gerai, kad duodame. Je, va, čia. Ne, nu tu nejokau. Netgi dvi vietos. Aš tos lotus užgėdėčiau. Kaip tu tarpsi, jeigu trys vietos tojas? Aš į galą galėčiau įsiesbėti. Kas čia, blėt, kurva, blėt, baig šaudyt. Chuja gal. Ne. Ką sakėjai? Rausiu vieną, blėt. Nu kurva, besi šaudyt. Čia toj friendly fire būtų. Chuja, ja, tai incoming. Nes jis mane, blėt, testuoja, na. Kur tu čia? Blėt, kurva, ieško kelią, nežiai. Šitam name, žinai, aš nepasitikiu. Eikia tą toliau kur. Kas ten šaudo jau? Jau aiškina tiesiog. Kieno ilgesnis, kieno trumpesnis. Nu, blėt, pokemonui vat neaišku, kad kantrybė yra negeležinė pas visus žmonės. Dar papūsk, dar. Pablaunk. Pablaunk. Putėjas. Yra gal kokį, tu trimitų gal kokį groji? Da. Puti gal kažką? Trombona gal kokį? Trombona. E, blėt, leiskit vairuoti, nebesvaikit. Man reik 5, 6.
Duokit vairuot, sakau. Imk. Aš, na, I'm the captain now. Nu. Kur važiuot? Čiuvai, čiuvai, čiuvai. Zaipys, kurmi. Nu, kur vaškin guliu. Vienas išlipo. Tik kiti nuvažiavo. Ne, jie čia visi. Žinot, kiek aš kulko turiu? Dvi, na. Du kilus paėmiau. Oi, koks tu. Jo, čia blėt, buvo... pačiu laiku. Užsidegė, lakui. Saimini Karlas su Samu. Ką, a, jo, ten geras buvo. Tai ko tu degi? Nedėk. Taip, pala, viskas jau? Baigis taip pat desolto? Dar yra gi čia snukių. Ne, taigi viskas, aš du kilus padariau, iš kart mirė. O tai nebuvo daugiau? Ne, viskas, a. Tai kur kulkos? Aš viską jau pasiėmiau. Daunas, na, negaliu, blėt, kurva. Tai maž dvi kulkas turi, pizdu tave, na. Nu kam tavęs reikia, aš viską šaudu, rakinkis. Blėt, kankinkis. Tokių... Aš visą darbą padarysiu, prefiksai, tu čia nepergyvenk. Kas gimdo, na? Kažkas pitako turi ir viskas... Ne, 9 mm susirinko, tu nieks neėma, blėt, kur... Aš nei vieno 9 neėmau, į pizdį. Kur jis, blėt, tu duokit kažko. Keptuvę va pasimsiu. Pasityčiam aš, anu, kur žmogus teisiu. Ne, kai jūs nušausit kažką, tai galėsit pizdėlint. Jūs atsimenat, ką aš sakiau apie vaikystę? Tai laikas duot kulkas. Nu. Aš trauksiu tą kozerį, žinokit. Ačiū. Kas? Vairuoja tie, kurie suteisim. Taigi yra kita. Matau, M4 turėjau. Nes aš tik dvi kulkas turi šitą. Nu duok pasidalink, nu kurva negaliu, vaikšto basas, kurva turi kulkų gal 100. Duok kokį 40. Ate čia mane, tai tu kreipkis, aš nežinau ką tu čia kreipies. Nu tai va Karoli, du kulkų. Ate. Kurva, du džipai. Nu kiek tu kulkų turi? Skirtingas kryptis tu važiavo. A gerai, kiek tu kulkų turi? Dvi, lygiai. Nu blėt, ateik duosiu, nes jau gaila pasidarė. Čia kurva, čia neprašyčiau, blėt, jį turėčiau. Sustok ar skaupon? Ai, poch. Važiuoju. Nu, kuriedam vaikinai. Išjunkit savo markerius, nes labai distraktina. Dėl vaikinuką paspauskite. Kur tas mano varam? Kur važiuojam? Varam gal. Ar laukiam zonas? Palaukit zonas dabar. Ten kurva... Republik pasigavo. Kaip? Ne, aš per PlayStation 4 čia žaidžiu. Su joysticku, blėt, kur... Aš čia su PSP žaidžiu. Nintendo 3DS. Su V, blėt, kur? Nintendo 3D. Su pulteliu mojuoja, blėt. Stovė kambarį, na. Ne, žinai, ant V tipo yra ten tas vairas, ten kur viskas, tai patikėčiau, kai sėdu į mašiną. Ir žinai, kaip yra San Andreas, viską įsideda į kuprinę, taip, užsimėti atgal ir susitrauk kažkada. Kur? Degalų. O prie ko čia aš dabar? O tai jums reikia... O, blėt, ten krūmai žypsi. Pistu jį. Maldas, man reikia hilo. O, blėt, nepervažiau kurdžių. Vos nepatakė. Aš viską apskaičiau durneliai. Rameliai. Pala, vienas šiuvas buvo, ar tu jį nušovi? Taip, aš jį nušoviu. Vienas tik tai buvo? Mano. O, gal jis kulkų turėjo, jį bat. Aš žinokit, čia ilgai taksi nedirbs. Neturėjo kulkų. Karolio Uberis traukia dabar. Tuoji sekundę. SKS'as čia yra, nereikia nieko. Dešimt, duodu 5 sekundės. 4, 3, 2, 16, 1. Na ir važiuojam. Kam tai šokai? Medičia. MG. Man reikėtų daugiau negu 30. Susimokėk kulkom. 5-5-6 numes. Ne, blėt, aš ir taip lavonas vaikščiamas. Nu, bet sėskit, juotu. Čiūvai. Nu, gal kas turi kulkų 3-3. 105 čiūvai prie namų. Okei. Kur? 105. 105. Blet, ten, eina, na, kaip toli, man net nesimato. Ai, va, matau. Ei, kurva, jūs šit tokį susklaudė visi. Atsargi, nesimešykit mano kalbėjus. Man nebeturiu kulko inforo. Aš ir neturiu, aš net nenoriu jo šaudyti. Aš to nesu įgerai, matau. Taigi aš tu trim kulko davau, what the fuck. Nu tai ką, aš visus iššaudysiu dabar ir toliau neturėsiu kombat. Piškuti. Ką? Piškuti.
Man net vienai apkabai neužtenka. What the fuck was that, nahu? Šitai... Čia MG prikolai. O jie gavo įplauti, gavo įplauti. Duok man eskesą, biškė. Kaip tu atskiri iš garsų? Bet ir kulkų duok, kulkų duok. Ką, tas dabar vapšiai nieko neturi. Tu nahu. Palauk, aš toj tos lavonus sulupsiu čia. Jie, 105 hebra. Už to... 105, ne? Jo, ten pat, va, išlindęs, pašovau. Daryk tvarką. Kas nori su mani perbėgti į kitą namą, aš pamėsiu smauką. Na, reikia žiaurės to SKS, buvo. Aš šaudusiu to SKS į juos. Kas nori su mani perbėgti į kitą namą? Au, okei, pala, brefi, pala. O dabar tai tikrai žino, kad mes čia bėgsim. Tu išbėg po kelių sekundžių. Bėg. Blet, kaip čia įeiti vidu? Dorų nematau, blet. Kuo darit, blet? Duris reikia uždaryti. What the fuck, iš kur čia? Gerai, einam. So, all good. Vyb, žino. Tik nešauk prie... Ai, tu kulkųgi neturi. Dabar tik apsidairom. Mane šovė mane. Nesuprant. Ai, ta... Va? Kur jie? Jis turi gerą ganą šiaip. Jis karą turi. Man ir taip atrodys karą turi. Tai yra sniper rifle, geras žiūrė. Dar vienas išbėgo iš namo. Kokias koordinacijas pamiršom? 165? Jo, bet mums biškiai dešinę labiau. Ką tas ten zigzagis bėgo? Visiškai nieko neturi. 15 kulpų, karočiai. Ant kokio ginklo? Ant du... Blet, nu tai ant emkis, ar tai 2x turi? Aš turiu 4x ant emkis. Na. Čia jūs pliekėt? Jo, aš šaudom. Jūs be reikalo nešaudėt, mes prasim, kas geriau pasieimt galvo. Dabar tavo eilė. Pala, kur jie? Tikslios koordinatės. Tenai, blėt, kur jie? 105 už dėžės tokios. Prefė mums nesimato tam to. Mums nesimato, jo, ten pieno. Jau muštoja medis. Bet ir jie mūsų nemato, kas yra. Jo. Kur ten dar šaudo iš kažkur? Tai ten du skvadai yra, tai jie susipeš. Gerai, na. Tokiai, sakau, saugokit kulkas, nebešaudykit, nes jūs, kaip supratau, nieko neturi daugiau. Aš šaudu šiuo turiu. Su 30 kulkų. Nu, su 3 kulkų. Gal kas turi 9 mm, netyčia ir nereikia. Aš tau duosiu, žinom, nes aš turiu 200 jau. O, na. Kur... Į du namus išsiskaidom, vėl MG mes į pirmą varom. Southwest. Blokščiau būt negali. Šuviai. Su SKS'u. O, čia nelūtinta, čia nelūtinta, hebra. Ką? Čia nelūtinta. Rasi tai kulkų. Ojoj. Gerai, aš tada palieku. Parūkite. Čia aš. Oi, palaujai, what the fuck? Ne, okei. Oi, blėt. Susidistraktinu. Čia yra kulko tavo 15. Nu, vis kulko yra. Tai man askaisu tikrai pakaksiu tiek. Aš ten išaudžiu gausiu. Man MK su vienu noru šiai. Saipal. Kas kiek MK turi kulko? Turim 2. Aš turiu 8-5. Aš 9. Aš turim 2. Uazas kažkur važiuoja. Nu, bet ten... Ne, aš dėl to kalnelio irgi nesu visiškai tikrus. Nu, bet jeigu ateis, išskersim jos, aš nebijoju. Žinai, iki keturiesi užeina į tokį plotą čia. Nu, jie tiesiog išsirikiuojant linijos, taip, atrankų mėsą ten. Okei. Okay. Reikia lauk, kol susitrauks dabar tik tai ir viskas. Jo. Turi smaukų, jeigu ką, kad prabėgimui. Aš jau prabėgau. Jau turiu du smaukus, reikia paimti. Karočią varom šito kūgio link dabar. Pala. Ten bus tas šieno kupeta ir galėsim ten išsiskaidyti biškį. Nu, blėt, šaudo kažkur iš Southeast'o. Jo. Karolis per PC ar pasiketurį, taigi plisteka žaidžiu kur. Nežino. Na, kas dar neaišku, per PSP, blėt, pasijungęs. Kas už to kalno? Ai. Nežinau, bet ant žiaurio šaudo. Kinder surprizas. Pabudys, papykit. Aš labiau krūmus mėgstu, ne kupetus. Jo, aš irgi iš krūmo dabar vat pasislėpiau. Kur tu, blė, tokį radai, na? Nesuprasiu. Šitas kadras. Čia trys šivakai guliu vėdojom krūpę. Nenori pabombinti su granatu. Gerą pasilgumą davai, dūdai. Ir jeigu bėgs pas mumis, mes tada jas išreipinsim čia. Man tai kodėl tu dar name? Neklausk. Čia kas metė gronkę? Čia pikačius. Prisižais, pacan. Jeigu matysi, kad bėga tave, tu geriau bėg pas mumis. Tada jie ateis čia. Bėga. Gerai, pasiruošiam mes šaudyt.
Čia, čia, prepi, matai jos? Keturi kilai. Vieną nušuodau. Matau. Jo. Viskas, visi insta krito. Seniai, nuimam visus. Nice. Aš negavau kill. Fuck man! Kodėl man tas nakui liko name? Aš jau du čiuvus damušiau. Kodėl jis visi ėdė? Ai, jis kažką... Jis dėl kažko susinervino ir ten negalėjo pajudėti. Tai girdė, jeigu jį ten nušovė... Jo, jo. Jis nenušovė, jis mirė. X'as atsijungė. Ai, jis išlyvino. Nu. Jis, tai jis kažką ten susinervino. Bet jis gali dar prisidžiojinti, bet what the hell. Okei, okay, dabar koncentruojamės jau mes. Kodėl jis susinervino, what the hell? Matau, žmonės įstę, su mašina važiuoja. Įstas? Įstas, 105, važiuoja mašina, vazas ir bėga vienas žmogus, vienas bėga žmogus. Bet kuriame kulkų mažai turiu? Ne, na, aš nepataikysiu šiek tiek. 19 kulkų. What the fuck? Čia aš šoviau, stovėjo vietoj, bet na, nepataikiau normaliai. Okei, okay, nu dabar nubau zoną mumis kaip reikiant, akurat. Bleeeet! Čia dabar bus chujovai. Nu ką, šliaužiam. Sakai šliaužt? Aš tai bandau. Va, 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 bėga, matau. Kilas. Paėmėj? Bet jo. Dar kažkas atšišaudė. Čia aš šaudžiu. Tu saky, kur šaudai. Matau, 120 bėga. Dabar... Ble... 120 autistas. Bet jie užkauna ten kažkur. Mmm. Man ta dešinė pusė baugina, ten labai geri spotai pasislėp. Aš man atrodo smaukinsiu šitą vietą, nes... Ne, aš žmogų man atrodo matau 100 spam atsigulęs. Matot šieno kupetui? Ei, turi kulto, tai pistu jam dabar per galvą, nes tik 10 liko. 6, tai yra be mūsų. Pala, aš gal paimsiu pronkę. Kiris per snukį, žinau, jam. Net 7 be mūsų. MG mirė. Blet, ne, ten, ten lūtas šių kažkieno. E, mums reik bėgti. Čia kur aš nušovė to čuvaką? Kairiai, prie namų, šuviai, visi. Visi jei, prie namų. Jei, tu nafi, kiek kapojas ten, tegu. Jo, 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 jo. Mums, mes dabar galim laisvai prabėgti čia. Okei. Okay. Blet, čia pizdam. Matau, matau, dešiniai prie didelio akmens, southeast'e. Matot? Pisau aš jam biškį. Du, du prie medžių ir prie akmens. Palauk, apibėgsiu. Matau, matau čia velį vieną. Jie dviesa, vienas prie akmens, o kitas prie medžio. Southeast'e. Išlindo. Tik ačiū snokino, aš nužudžiau. Pala, paskutinis? Jau, mane šaudo. Fuck, fuck. Iš kur lesa, sakyk. Kažkur jis out. Dar vienas prie akmens to yra, savo feast'e, 100 spam. Namai, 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 namai. Kampa. Ai, mačiau, mačiau jį. Look. Jis dabar tai pamatė, žinok, dabar pykint savo karą, jisai turi karą. Pala, kuris yra? Aš smaukų nebeturiu. Prefi turi? Jo, du. Jo, jo, prefi, iki prieki, iki prieki. Visus mėtik, žinok, iš šonus. Tik du turi. Nice. Aha, pamatė mane. O, gerai, užmėtai ten. Bet gal prie tų medelių pridėjo? Eik tu nahui, iš kur čia? Man atrodo, ten akmuo yra 100 šimtų. Jo, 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 nuo to akmens. Pydaras, na. Nu, zona. Laik, zona. A, antrą vietą jau matau. Eina, nahui, antrą vietą. Nebent LTU Republic Sajana paleis. Och, aš ramu zonai jau. Gal dar nelabai, bet zonai. Dabar tai tikrai zonai. Ank, o, čia jums tokia geras potas. Čia žiauri geras potas. Jo, jums tokia kalva, eik tu savo, čia easy killai bus. Nu, neprišnekėk. Va tas akmenukai yra. Eik tu, na. Pas juos yra zona. Blečia, mes išlysim ir gausim lempą. Matau, matau čivaką.
už medžio ten 195, ne, S lygi, S ten medžio už to. Aha, matau jį. Už medžio. Aš tik kumpa kulkas turiu. Gal už to, matau, matau, užbėgu už namo. Perbėgu. Tai mes prieš 3 dabar, tipo? Jo. Eik tu na. Jums reikia tiesiai iki namo bėgti. Jo, iki namo sienos reikia bėgti, kol jų nebus. Bliama, dabar tu smoku taip. Tas prie namo kampo, žiūrėk, dviese. Granatai juos. Jie metai mumis, metai mumis. Nebijok, nepasieks mūsų to gronkė. Nepasieks, nepasieks. Davai, Brefi, tu paim granatą ir mes tenai tiesiai juos. Ne, ne, palauk, palauk. Arba kalkit. Mums jau reikia bėgti. Boosteris kalkit ir bėkit. Aš jį kalėsiu. Tai gerai, tu turi speedą. Pisam bėgu. Va, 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 po dešinę. Viskas. Turi zoną, dude. Nelysk, nelysk, Prefi, nelysk. Jo, va, čia sėdė, on prie kampo, prie kampo. Pirmą vietą. What? Dar vienas švakas, du ant vieno, davai. Kur? Jis name buvo. Jis name. What the fuck? Baba, baba, te. Aaaa, paėmiu! Chicken dinner. Turėkit, na. Čia tai geras. Antras chicken dinner iš šiandien. Ką jūs? 7 kilai. Aš paskutinį kilą. Aš vieną paskutinį tą naimiu. Aš 3. 8, gerai, 11 kilų. Ir aš dar vieną. Lėt. 12 kilų, dar vieną? Aik tu nafik. Davai, dar vieną chicken dinnerį. Aš jau sotus čia kurmė.